vakaras. Labas vakaras visiems, kurie čia salėje taip gausiai susirinkę. Labas vakaras visai Lietuvai. Mes šiandieną sakome iš Suvalkijos. Pirmą kartą kelias į žvaigždės vieši Vilkaviškyje. Sveiki atvykę. Ir labai labai jaudinasi visi 14 dalyvių, kuriuos dabar noriu pakviesti jūsų teismui. Ir du finalininkus, dėja, iš kurių vienas turės šį šeštadienį pasitraukti. Ponais ir ponai, pasitikite. Evelina! Sveika sugrįžus, Evelina. Mėla tave matyti. Grūdas! Štai tie du, kurie praėjusį šeštadienį sėdėjo ant šių kėdžių. Dabar jie kolegos, bičiuliai ir kviečiu toliau. Gintarė. Valdas. Laisva. Romas. Neringa. Dūmas. Labai gražus parbašiai dūmai šiandien. Itin, itin gražus. Alicija. Deividas. Skaistė. Ir savaitės lyderis Anatolijus. Ir du šio vakaro finalininkai. Aušrinė ir Audrius. Na ką, mylėjai, atrodo, kad mes praėjusį šeštadienį pranašavome, kad visas keturioliktukas paskutinį kartą dainuos himną. Ne, Evelina grįžo ir pradėkime taip pat kaip ir prieš 7 dienas. Jūsų visų, kol kas dar visų, himnas Kelias į žvaigždes 3. Vietos po saulę gyvent ir svajoti pradėsim iš naujo. Jei be dainų nemėla gyventi suku, kitiems tu muzikos šventė. Įdėk į ją neramėje širdį, lai girdi visi, koks esi. Šiandien, nes vėl esi vienas. Atver duris į kvebino oro. Pažvelgi aplink, čia pildosi norai. Visi keliai čia veda į priekį. Savom jėgom privalom tikėti. Padėk draugam kelyną sustoti. Visus mūsų jungia daina. Tu ir
Na štai, nuskambėjo himnas, o dabar visam šitam gražiam ir darniam kolektyvui dėja tenka skirtis. 12 sėdasi ant kėdžių, o 2 su mikrofonais karštaisiais rankose pasiruošę kovoti dėl išlikimo. Aušrinė ir Audrius. Už Aušrinę jūs balsuosite 16-7-1, už Audrių 16-7-2. O, ir plakatai yra, ir kolegos. Ar yra čia salėje Aušrinės ir galių? O, sakykite, šalia to vaikino mėlynais marškiniais vienas labai juodai už jūs serga. Čia irgi jūsų kolega? Taip, mano sesers vyras. Sesers vyras? Taip. Sveiki. Tarptautinis projektas jau matosi. Na, Audriau, Aušrinė, jūs pasiruošę, pradėsime iš tiesų nuo A, abiejų raidės. A, Aušrinė pirmoji, minutė prisistatymui ir po to paskelbsime balsavimo pradžią. Sėkmės, Aušrinė, pirmoji, prašom. A, padėjėjų, taip kaip visuomet, gitara, net 2 padėjėjai laisvas sėda prie klavišinių. Romas su gitarėle, ar Anatolijus, oho, štai, kvartetas, prašau. Ryto rasą nuo žiedų nubrauksiu ir asotų delnų pasigausiu vėją. Pasigavus vėją, pastatysiu laivą, o pastačius laivą, pas tave išplauksiu. Rytą vakarą, žiemą vasarą, saulė šviečiant lietui lyja, sningant sodas, riešutams. Aušrinė, laisvą labai gražiai grojot, tikrai gražiai. Ar jūs čia atėjote padėti? Aha, morališkai palaikė. Gerai, įspūdingas prisistatymas, dabar Audrius. Širdis kraujuoja, turėtum pajusti tai. Sustojo laikas, beprasmiais vėl taps sapnai. Aš būsiu stiprus, užšaldysiu širdį su savaja daina. Svajonėse kurta, aš būsiu stiprus, užšaldysiu širdį su savaja daina. Svajonėse kurta, su savo daina, ji tau vienai skirta. Ačiū. Audrius, ar salėje yra ta viena, kuriai tu ir čia dainą skyriai? Taip. Kas ji? Lai, toli, toli, toli. Tenai? Ten yra mano palaikymo komanda. Gerai. Na, manau, kad šiandieną atkakli kova, kuri, atvirai šnekant, sunkiai gali būti prognozuojama, baigtis. Palinkėsime jums abiems sėkmės, gero koncerto, gerų dainų. Ir aš skelbiu balsavimo pradžią. 3, 2, 1, prašau. 16-7-1 už Aušrinę, 16-7-2 už Audrių. Sėkmės. Na, o dabar, kol ruošiasi pirmosioms dainoms mūsų šio vakaro finalininkai, aš noriu, kad viena iš ramiai sėdinčių merginų pasidalintų savo
gausybę meilės su visa Lietuva. Gintarė, jei gali meilės, duok, duok. Gintarė. Kai laukia blogas oras, pabūna vėl noras prieiti arčiau prie tavęs. Pažiūrėti į akis ir skaityti minčių žinutės. Gintarė, jeigu aš neklystu, jūsų vadybininkas Marius Berenis tau nepagailėjo šiek tiek kritikos, kad prieš tai šeštadienį labai jau reikėjo šitą dainą. Nu jo. Tikrai? Taip, sakė, bet čia suprantat, meilės negali prašyti, jos reikia išrėkti, jo? Aš manau, kad šitą dainą tokia ir yra biškė. Gintarė, tegul bus galbūt vieša paslaptis, kad kažkuriam iš čia šešetuko sėdinčių vaikinų, tu šiuos žodžius nedainavai, o tiesiog tai jau buvo ar nebuvo? Buvo? Nu, žinot, kokia aš. Kokia? Tokia, kokia ir esu. Kokia? Nebijokit, čia nelabai gerai esu. Tikrai? Jo. Gerai, tai tuomet dabar tau noriu vieną prašymą. Paskelk reklaminę pertraukėlę. Dabar reklaminė pertraukėlė. Ir mes grįšime į kelią iš Žvaigždės Vilkaviškyje. Pabandyk, kol dar mes
Madam, ko norėtum šiandien su manim? Leisti kūnai pasiduoti nedarom eitim. Nebijok, pasiduok, savo ranką duok. Kol aš čia apie savo vyrą negalvok. Gal ką nors kartu įdomaus nuveikim. Ten žinau vietelę tylę nuveikim. Aukštyn žemyn, mano pirštai gundo. Galingiausias geismas žmogų. Šita naktis vieni. Plati širdis, tik tau visą naktį atvira ugnim. Telepsnoja, atiduoki savo sielą man. Atsiduoki nedarom intim. Galbūt jūs augat save kitam. Tai nesvarbu, madam, aš jau sukurtas tam. Šita naktis vienintelė abiem skirta. Tad nešvaistykim veltui savo laiko. Pabandyk nesu. Na čia. Pabandyk nesustok. Pabandyk pasiduok. Pabandyk, kol dar mes visi jauni. Jeigu bet kokia kaina mums būna faina čia. Sveiki sugrįžę, keras į žvaigždės, šeštadienio finalas Vilkaviškyje. Ačiū Valdai ir manau, kad jau pasiruošę mūsų pirmosioms dainoms šio vakaro finalininkai. Galiu pasakyti, kad nepaprastai atkakli kova, praktiškai balsas balsan, koja kojon, jūs palaikydami balsuoja televizijos žiūrovai. Deja, kažkuris, nors ir vieno balseliu, bet šį vakarą pralaimės. O dabar pasiruoškite pirmosiams savo dienoms ir pirmoji, priminsiu, pradės Aušrinė, kol kas siužetas apie pirmąją šio vakaro finalininkę. Aušrinė. Noriu, kad kelyje į žvaigždes aš nugalėčiau sceninį jaudulį. Gal ir pats tu pajausi. Koks atgal sunkus būna kelias, juodas kelias. Mane iš tikrųjų čia visi palaiko, vat kaip Evelina buvo, kad tikrai visi sudėjo minusus, gal dėl to, gal kažkokio bendravimo, netokio kažkokio. O man tiesiog iš tos vokalinės pusės, kad aš dainuosiu, o nemyliu ir kad jos negaliu taip atlikti, kaip reikia. Tai kažkaip visi labai palaiko, mes tau padėsim žodžių, mes ten padarysim viską ir taip toliau. Tai kažkaip smagu. Iš pat pradžių maniau, kad Aušrinė tokia labai rimta, bet iš tikrųjų tokia nerimta. Geraja prasme, nerimta. Nes irgi tokia mėgėja pajokauti. Nagelių aštrinimo metas. Aš jį palaikysiu, aš... Graži diena, mergišinė. Moku, žodžiu, aš jį ištrauksiu. Super, super, super. Tu privalai mylėti savo darbą, tu privalai mylėti tai, ką tu darai, nes tu to ir atėjai čia mokyti. Nes tu gali ir... O tu iš tikrųjų nemyli tos dainos?
Bet jūs tą parodysit, tai aš negaliu taip sakyti, kad aš jas nemyliu. Mes parodysim ir sakyk taip, kaip yra. Nu, aš nemyliu tos dainos. Kai žodžiai nereiškia jau nieko, supratau, kad laukti neverta, taip geriau. Aš sakau, ne mano daina. Incomparable, it don't matter though. Cause someone's bound to hear my cry. Speak out if you do. You're not easy to find. O kodėl medicina? Traukia. Nu mažumės irgi, kaip muzika. Įsivaizduoju operaciniai dainuojantį chirurgą. Įsivaizduoju, laisvai. Bet dainuoti negalima. Operaciniai ir kalbėti negalima, nes yra ribotas skaičius žodžių. Nes padidėja operacinės aplinkoj mikrobų kiekis. Na, aš esu linksmas žmogus iš tikrųjų. Aš esu labai labai linksmas žmogus. Ir dažniausiai aš būnu, kaip sako, ten vakarėlių, ten lyderis, siela ar dar kažkas. Aš tokia esu. Aš visą laiką tokia buvau. Galiu dabar tave pacituoti? Taip. Aš esu linksmas žmogus. Aš esu vakarėlių siela. Jau iš čia perdedat. Nes vat, vos nesako ledinė fėja, sudarytas toks įspūdis ir mane visi pastoviai atakuoja. Ir man visi sako, tu nesišypsai, tu ten tokia sudaryta labai rimtos įvaizdis. Nu taip nėra. Ir aš tikrai, tai man atrodo, kiekvienas protingas žmogus iš pradžių pagalvoja. Tai aš irgi pagalvoju, gal va, kaip jūs sakot, pastebi iš šono, tada kažką darai. Bet aš visą laiką su visais, aš ne taip, kad stebėtoja, aš labai nemėgstu stebėtojų. Kas yra tau? Nieko, kad tva nėra niekur tylaus kampo žodžių. Priprask jau prie to, žinok, nes aš tą pasakysiu, tai prabūs. Ar čia jūsų kambariukas toks nelaimingas, nesėkmingas? Tarp kitko, aš sėdėjau toj vietoj, kurią Evelina sėdėdama gavo minusus. Bet čia ne dėl to, čia dėl to, kad buvom to vertos tikriausiai. Čia man tikrai va to, tokio spyrio reikėjo, va aš taip ir jaučiausi, kad man reikia kažko. Aš neturiu tokios kūrybos dovanos ar dar kažko, bet aš tikrai turiu stiprų vokalą. Ir aš tikrai stengsiu, aš tą dainą pamilsiu ir tikrai stengsiu šeštainį parodyti viską, ką galiu ir nežinau. Ne 100% darysiu, bet 200%. Ir aš tikrai manau, kad aš verta čia likti. Eikite, viskas. Tai toks siužetas apie pirmąją šio vakaro finalininkę Aušrinę ir jos pirmoji daina. Sėkmės. Kai kelias nebevedė niekur, lyg žiema užkankino vieną. Atgal sunkus būna kelias, juodas kelias. Gal sugrįžęs paklausi, ką veikiau, kai buvo ne. Kai žiūriu pro langą, laukiu, kol nukris iš dangaus.
kažkur aukštai, ten, kur tu dar niekad nebuvai. Kai žiūriu pro langą, laukiu, kol nukris iš dangaus, merkintis lietus ant mano pagalbės. Kai žiūriu pro langą, liūdą tavo veidą matau, suprantu ir aš savo kaltę. Kai žiūriu pro langą, laukiu, kol nukris iš dangaus, merkintis lietus ant mano pagalbės. Kai žiūriu pro langą, liūdą tavo veidą matau, suprantu ir aš savo kaltę. Ir aš savo kaltę. Aušrinė ir šokančių zuikučių sekstetas grupė Tina Dance. Šoka lapė, šoka kiškis, jum transliuoja Vilkaviškis. Gerai, Audriau, dabar tavo eilė ir pasižiūrėk, kaip tave per visas šias kelias savaitės kelyje į žvaigždes matė televizijos žiūrovai. Tai tartum žvilgsnis į save iš šono. Audrius. Esu Audrius, man 23. Esu vienas iš kelio žvaigždės dalyvių. Linksmas. Nu, optimistiškas automatiškai. Kai Dievas užveria duris, kažkur jis atidaro langą. Kad, prasme, bet kokioje situacijoje reikia matyti pozityvius dalykus. Norėčiau, kad kiekvienas atrastų savyje užslėptą talentą ir darytų bet ką, kad jo svajonės ir visi užslėpti talentai išsipildytų. Yra vieni lyderiai, yra kiti outsideriai, yra kiti per vidurį. Koks tu esi? Negalėčiau priskirti savęs prie outsiderių. Prie lyderių manau, kad tam trūksta dar laiko. Sole mia. Ačiū, Audriau. Be mine tonight. O tau gyvenime kuri pozicija tinkamesnė? Koks tu gyvenime? Tu lyderis ar outsideris? Aš ar tu visą laiką esi per vidurį? Ne visada per vidurį, priklauso nuo srities, bet be abejo taikau aukščiau, na maksimaliai, sakykime. Tu prasme į lyderius taikai? Taip. Aš žinau, kad tu gali geriau, tu esi labai linksmas žmogus, mėgstantis pajokauti, pakvilioti ir scenoje, būk žaismingesnis tiesiog. Taip lyg šokį, lyg užvėluodavai padainuoti. Nu, nežinau, net kaip įdėmės. Aš pasakysiu, kad nepaisant visko, man tikrai labai labai patiko. O tu nebijai tokio dalyko, kad kadangi pats pripažinai, kad esi šiek tiek per vidurį čia kol kas, kad ir žiūrovui tu esi šiek tiek per vidurį ir kad tai nėra į gerą. Aš to negaliu to sakyti, nes aš to nežinau. Aš sakau, aš nežinau, kaip tai atrodo. Nežinau. Kaip viskas bus, ta prasme, laikas parodys. Žiūrovai įvertins, ne? Ir žiūrovai priims arba nepriims. O vat nėra baimės dėl to, kad tavęs nepriims žiūrovai. Aš nemanau, kad bus taip, kad nepriims. Ta prasme, baimės dėl tokio dalyko nėra. Nes esi garantuotas, kad tikrai tam tikras procentas tave priims. Taip. Esu jau įsitikinęs per vat tam tikrą laiką, kokius, nežinau, 5, na, šiaip daugiau per 10 metų, kad žmonės įsidėmė mane. Ir aš to negaliu paaiškinti. Audriu, tai yra mano pasirinkimas. Aš manau, tu jį gerbi. Tu sėsi prie karšto mikrofono. Aš nelaukiau, aš to nujaučiau. Kodėl nujauti? Kas privertė taip nujausti? Na, dar prieš šou aš žinojau, kad per pirmas 2 savaites man teks sėsti.
Kodėl? Durnai nuskambės, bet taip žvaigždės lemia. Tai kaip ir galvojai, taip ir įvyko. Nu, bet tavo nu. Tai yra toks dalykas, kaip asmeninis horoskopas. Kas yra, na, tai nėra būrėjai, tai nėra šamanai kažkokie. Tai yra labai tikslus dalykas ir pagal jį galima žinoti labai daug dalykų. O kaip tai pasakoma? Taigi ten neminimas yra karštas mikrofonas. Nežinau. Paminėta nesėkmė, kas... Ne, tiesiog tai buvo paminėta, kad pirmos dvi savaitės bus sunkios. Kad tai bus sunkios ir tiesiog tą reikia pergyventi ir tiek. O klausyko,